Dabar noriu paskelbti dėl vieno nutarimo. Pateikimas. Čia yra pateikimas. Lietuvos Respublikos Seimas vadovaujamas Lietuvos Respublikos Konstitucijos 59 straipsnio 3 dalimi, Seimo statuto 4 straipsnio 7 dalimi ir 5 straipsnių nutarė. Pirmas straipsnis. Išrinktus ir įstatymų nustatytą tvarką neprisiekusius Seimo narius Zigmantą Balčytį, Viliją Blinkevičiūtę, Zdislavą Palevičių ir Valdemarą Tomaševskį pripažinti netekusiais Seimo nario mandato. Antras straipsnis nutarimas įsigaliojo nuo priėmimo. Dabar jūs nori paklausti, Arvydas Anušauskas pateikimo stadijoje ir jos įsolio. Taigi, gerbiami kolegos, jūs turite galimybę paklausti pateikimo stadijoje ir pirmasis klausė gerbiamas Anušauskas. Gerbiamas Seimo pirmininkė, mes dar kartą ar jau kelintą patvirtiname šią ydingą praktiką šiuo nutarimu, kuomet akivaizdžiai apgaudinėjami rinkėjai ir atsisakoma mandatų. Žinom, dėl ko. Nekalbu apie savivaldybininkus, nes iš ties tai yra kitas lygis. Ar nereikėtų įstatymo pataisos, kad būtų privalomai galiojantis paskutiniai rinkimų rezultatai, kad nebūtų apgaulės? Aš manau, kad aš jums į tą klausimą atsakyti negaliu, ne mano kompetencijoje, tiesiog yra dabartiniu metu nusistovėjusi to tvarka, įstatymai neleidžia jiems to daryti, tiesiog reikia vėliau padiskutuoti apie šios klausimus. Gerbimas Juozas Olekas, prašom Juozas. Ačiū pirmininkė, jūs labai aiškiai pristatėte, aš atsakau klausimą. Dėkoju, Kęstutis Masiulis. Gerbiamas pirmininkė, man irgi labai nepatinka rinkėjų apgaudinėjimas, ypatingai nepatinka. Ir noriu paklausti jūs, jeigu mes dabar tokie, kam nepatinka rinkėjų apgaudinėjimas, balsuotumėm prieš šitą nutarimą, ar tai reikštų, kad jie būtų išrinkti į Seimą ir netektų kito mandato? Taigi, gerbiamas kolega, aš neturiu tiek kompetencijos, kad galėčiau šiandien jums atsakyti, kad jie ar gerai, ar blogai padarė. Tiesiog yra tokia galimybė ir jie tą pasinaudojo. O jeigu mes norim pakeisti šitą situaciją, tai mes reikia keisti įstatymus. Tiesiog yra įstatymai tokie, kokie yra, mes turim juos vykdyti. Aš čia nieko negaliu komentuoti. Gerbimi kolegos, motyvai dėl viso nutarimo. Bals vienas pasisakymas už, kitas prieš. Už Juozas Olekas. Ačiū, gerbiamas pirmininkė, gerbiami kolegos. Iš tikrųjų, pradėję naujo Seimo darbą, mes nenorime kokių tai labai staigių permainų. Gyvenam rinkimų įstatymą pagal buvusios daugumos konservatorių, liberalų sąjūdžių ir kitų priimtus įstatymus. Ir jie numato, kad tie kolegos, kurie atsisako mandato, dėl jų apsisprendimo turi būti priimtas Seimo nutarimas. Tai aš kviečiu, kadangi tokius įstatymus jūsų dauguma patvirtino, mūsų dauguma jiem nesipriešime dėl bendro solidaus darbo pritarti pateiktam nutarimo projektui. Kęstutis Daukšys prieš, prašom. Ačiū pirmininkė, balsuokim. Dėkoju. Taigi buvo išsakytos nuomonės už prieš. Ar galim bendru sutarimu pritarti šitam nutarimo projektui? Galim. Taip, ačiū. Taigi, priėmimas. Svarstymas. Ne, balsuoti prašau. Gerai, balsuoti prašau, taip. Taigi, gerbimi kolegos, kas už šį nutarimo projektą, prašom balsuoti. Kad pritarti. Po pateikimo pritarti. Taigi, gerbimi kolegos, rezultatas už 107, prieš 4 sulaikė 16, po pateikimo pritarta nutarimo projektui, svarstymas. Norinčių kalbėti. Petras Gražulis, prašom. Ai, nėra, Petras Gražulis atsisakė. Vytenis Povilas Andriukaitis.
Prašom. Ir visi kolegos, aš ne dėl laiko tempimo. Galime skastuti, galime kolegos. Jeigu, Seima, jeigu kandidatai išrinkti į Seimą atsisako mandato savo norų, nepriklausomai ar jie nenori palikti darbo, ar jie nenori palikti savivaldybės deputatų, ar Europarlamento deputatų, jie turi teisę atsisakyti mandato. O tik prisiekusiems kolegoms laikytis konstitucijos ir įstatymų, linkiu laikytis priesaikos ir konstitucijos. Ačiū. Ar galim bendrų sutarimų pasvarstymo pritarti šitam nutarimų projektui? Galim. Prieimimas. Norinčių kalbėti nėra. Dėl pirmo straipsnio bendrų sutarimų galim pritarti? Pritarta. Dėl antro straipsnio bendrų sutarimų pritarėm. Taip. Dėl viso nutarimo projekto. Norinčių kalbėti. Gerbimi kolegos, konstitucija yra labai senai išaiškinusi, kad jeigu Seimo nariai neprisiekė, tai jie automatiškai netampa Seimo nariais. Tai mums diskusijos šitos yra visiškai bereikalingos. Gal judam į priekį, atsisakykit ir bandom balsuoti. Ne, kalbėti norit. Gerai. Nuomonė už. Juozas Olekas. Ačiū, gerbiamas pirmininkė. Aš manau, kad jūs labai tiksliai paaiškinot konstitucijos ir rinkimų įstatymo nuostatas ir todėl kviečiu visus kolegas pritarti pateiktam tarimo projektui be didelių diskusijų. Ačiū. Nuomonė prieš. Arvidas Anušauskas. Labai miela, aišku, išgirsti konstitucijos aiškinimus, aš irgi juos žinau, bet sudarant rinkiminius sąrašus, partijos turi galimybę sužinoti iš anksto, kad nebūtų rinkėjo apgaulės, atsisakys ar ne, dirbs ar ne, taip kad tikrai už tai atsakingos būtent tos partijos, kurios juos delegavo. Ir tai yra vienai per kitaip rinkėjo apgaulė. Čia pirkimas rinkėjų. Papirkinėjimas. Gal atsisakys? Gal kiti norintis, nes daugiau nuomonių už atsisakys kalbėti, kadangi prieš nėra ir mes galėtumėm prieiti prie procedūrų. Galima. Kęstutis Daukšys nori kalbėti? Ne. Sutinka. Kiti irgi, kurie žemiau yra užsirašę, taip pat nekalbės, ar ne? Gerai. Ačiū labai jums. Taigi balsuojam, kas už šį nutarimo projektą. Prašom balsuoti. Dėkuoju kolegos, už 105, prieš 3 susilaikė 16, taigi nutarimo projektas yra priimtas. Kur čia yra? Šitas? Dabar remdamasi Seimo statuto 188 straipsnių, noriu paskelbti 30 minučių pertrauką. Pasitarimas su frakcijomis dėl Seimo pirmininko pavaduotojų. Tai... išklausykite iki galo. Išklausykite iki galo. Yra tokia statutinė norma. Aš turiu pasitarti. Ir aš norėčiau ateiti, pavyzdžiui, konservatorių frakciją ir pasitarti, kas bus jų iškeltas Seimo vicepirmininkas. Aš taip pat norėčiau ateiti ir kitas frakcijas, pasitarti dėl Seimo vicepirmininko. Tai reikalinga 30 minučių pertrauka. Ir aš pradėsiu nuo konservatorių krikščionių demokratų. Darba gali pasakyti. Gerai. Taigi, gerbim kolegos, jeigu jūs apsisprendėt, aš tikrai gerbsiu jūsų nuomonę, jeigu jūs apsisprendėt, tai vis tiek mums 15 minučių reikia pertrauką padaryti. Todėl, kad nu, tai reikia formaliai reikia padaryti, todėl, kad... Nes nutarimo projektus reikia parengti. Prašau? Reikia parengti nutarimo projektus, mums reikia laiko. Nu gerai, mes galim sėdėti, čia atsisėdė, mes ruošim nutarimo projektus ir... 15 minučių pertraukos skelbiu.